Omnitel valdiklis tai įrankis, kurio pagalba lengvai pasieksite populiariausius naujienų portalus, elektroninės bankininkystės ir orų programėlės. Nustatymų lange galite pasirinkti savo aktualias programėlės ir nuorodas. Ir jas matysite pagrindinėme savo telefono lange. Patogi programėlės savybė tai, kad visos nuorodos ir programėlės suskirstytos į naujienų, verslo ir bendravimo bei pramogų kategorijas. Pasirinkus vieną jų, automatiškai parenkamos susijusios nuorodos ir programėlės ir jų nereikia rinkti pačiam. Omnitel valdiklis tai įrankis, kuris ypač padės neturintiems daug laiko ieškoti naudingų nuorodų ir programėlių. Šią ir kitas lietuviškas programėlės bei išsamius jų aprašymus rasite adresu programėlės.omnitel.lt.